Tai sveiki, mes sveikinamės iš namo ir šis video bus klausimų atsakymų video, kur po to mūsų video klausėt, kur buvo visas procesas namo statybų, tai žodžiu, į tokius aktualiausius, įdomiausius klausimus mes dabar vat ir atsakysime. Klausėt, kodėl pasirinkom plokščią stogą, tai dėl to, nes mum tokie gražus. Labai paprastas atsakymas. Kodėl buvo pasirinkta statyti tokios didelės kvadratūros namą, šiek tiek primena 90-ųjų nostalgiją. Tai aš nuo savęs galiu pasakyti, kad aš nemanau, kad tai yra labai didelis namas. Nu taip atrodo, 190 kvadratų skamba daug, bet jeigu atmestumėm garažą ir sandėliuką, kurie sudaro 50 kvadratų, tai liktų 140, o čia tie 140 atrodo visai normalus plotas, komfortiškai gyventi. Ką tu, Pauliu, manai? Tai jo, dar šiam žmogui reikia erdvės, tai bus ne garažas trečdalį, ne už. Nu, tai, ai, nu taip, garaže, bet dirbtuvėlės galim bus pasidaryti. Ne tik automobilius laikyti. Tai dirbtuvėlės, vat, katiliniai irgi tokios bus dirbtuvėlės švaresnės, gal garaže biškai ir mažiau tos tvarkos bus, bet, nu, tai dar dvi mašinas reikėtų prisiparkuoti kažkur. Kiemas nėra labai didelis, tai tikriausiai bandysim laikyti ir mašinas garaže, tai, nu, tai realiai tai taip susidėlioja tas visas namas, dėliojom pagal savo poreikius, o ne pagal tai, kas madinga, kas ne. Jo, mes tiesiog žiūrėjom, ko mums reikia, nu ir tiesiog taip gavus, kad turim 190 kvadratinių metrų. O ai, tiesa, tos sovietinės pilis, kaip pavadinat, tai aš manau, jos tikrai buvo kur kas didesnės, ten 300, 400, 500 kvadratų. Tai tie 200 šiuo metu yra nedaug. Manau, optimalu, kai namai labai dažnas namas apie netoli 200 kvadratų būna. Tai realiai, kaip jeigu gyvenamasis plotas yra 100, kiek ten, kiek? Kiek. Nu, tai realiai, tai galima ir sakyti. Ir tai čia net negyvenamasis plotas, dar reiktų katilinę atmesti, nes tai nesaskaičiuoja. Tai dar mažiau, ten kokšiams 30. Tai va, tai reikia visokių sandėliukų, kad ir grėblius, kur turėtum laikyti, o ne virtuviai po stalviršio pasidėjus. Labai dažnas klausimas, kurį aš gaunu, tai iš kur mes tiek žinom. Tai galiu pasakyti, aš tikrai tiek nežinau, čia Paulius žino. O iš kur tu tiek žinai, tai prašom pasipasakoti. Tu sakai, žinai, iš kur aš žinau. Nu tai nori pagirų įsilaukti. Nu gerai, žodžiu. Jisai labai gerai gaudosi šiaip visokiose techniniuose dalykuose. Supranta gerai fiziką, visokius dėsnius, o statybose jų labai daug yra, todėl jisai gali gerai suvokti, kas su kuo, po ko, labai daug į priekį galvoja. Daugumos žmonių apsiklausinėjų nuomonės yra, kaimynas statybininkas pagelbėja kartais tam tikrais klausimais patarė, ko jau pačiam netenka. Bet Paulius vis tiek savo sprendimą priemo. Jo, tai daugumoj pasveriu viską, daug ir skaitau, žiūriu video, YouTube'as, aišku, tenai ne visiškai tiesa ir stengiuosi daryti žymiai geriau negu kiti daro. Todėl kartais gal nevelinas velnių, kad čia per kruopščiai. Dažnai klausiat, ar mes nedirbom, kad tiek vat laiko turim statyti, tai dirbom. Mes realiai tik tais nuo 6 galim čia dirbti arba savaitgaliais arba per atostogas, nes va, Pauliui iki 6 darbas. Aš kaip laisvo oro direktorė šiaip galėčiau bet kada, bet nu ne aš statau tą namą, aš padedu statyti. Tai realiai gaunasi čia vos ne toks, kaip kiti varo į sporto klubus, tai čia atvarai pasportuoti, pakeluoti rankas, pasilankstyti. Tas sportas nėra jisai toks taisyklingas, bet šiaip padeda, nu, prasijudėjimui, nes mūsų darbai pagrinde yra prie kompo. Sėdimus darbus, sėdimi, tai aš interjero dizainerė, jeigu dar kas nežinot, o Paulius? Rašau
kodą. Programuotojas. Jo, tai, tai tenka iš tikrųjų prie to kompo daug pasėdėti ir, ir mano hobi irgi susijęs tokie, ne tik kad su programavimu, bet su elektronika, inžinierija gal labiau, tak, net nežinau, net... Kaip čia pavadinti? Jo. Nu, elektronika. Tai dėl mechanika to... Mechanika gal irgi tokia biški. Tai va, dėl to ir išmanių namų sistemą Paulius gali pats pasidaryti, nes labai gerai gaudas elektroniką. Nu, bent jau tikiuosi, dar nepasidariau. Nu, tai einam link to. Bus. Pauliu, ar kiltų ranka parduoti namą? Tikriausiai ne. Tiek įdėta. Ne, ne. Tikrai nekiltų. Bent jau dabar tikrai ne, norim pagyventi dar ten. Jo, jeigu viskas sakė, tai... O blogiausia atveju, tai aišku, tai... Nu, nu jeigu reiktų, tai reiktų, nu. Jeigu taip jau sugalvotume, tai reiktų nusileisti. Sutikti su tuo, kad reikės parduoti. Bet šiaip tai mintyse nėra tokio dalyko, kad norėtume. Dar manęs klausia, ar dar kartą kartotumėt, ar visgi samdytumėt darbo jėgą. Tai aš iš savo pusės atsakau, kad aš samdyčiau darbo jėgą, nebenorėčiau kartoti. O Pauliau, tu? O aš kai ką kartočiau pats, tokius gal kaip mūras, ten stogo darbai ir taip toliau pasisamdyčiau, kur reikia tikrai daug pagalbos. O tokius paprastesnius, tai jaučiu vis tiek imčiaus pats daryti. Nes ir, ir šiaip ir įdomu. Tai kas tie paprastesni darbai? Namo statymas. Tai ką, ką darytum vėl, pavyzdžiui? Ką daryčiau? Elektrą tikrai gal įsivedžiočiau. Nežinau, dėl šildinimuose. Šiltinimo tikriausiai gal ir samdyčiau, bet... Tai gerai, jeigu dabar mes darim kokią 8% patys, tai kiek kitą kartą patys darytumėm procentų, manai? 20 gal kokia. Supratau. Nežinau, nu ta prasme žymiai mažiau norėtųsi įdėti to savo darbo ir laiko. O čia tai buvo įdomu pirmą kartą patirti tai, tai viską yra savo patiriama vieną ir vienintelį kartą gyvenime. Patyriai ir užtenka. Ypač, ypač faina, kai yra tokie, nu, įdomus darbai, kur... kūrybiškumoje juose yra, tai, kur tau reikia. Čia buvo įdomus tau? Nu, tai elektros, pavyzdžiui, vedžiojama stogo konstrukcija. Nu, tokia įdomus, nu, iššūkių pilni. O, pavyzdžiui, vatos dėjimas, tai, nu, kemši tą vatą, kemši. Dar buvo klausimas, dėl ko statybose kilo daugiausiai ginčių ir diskusijų ir koks buvo kompromisas. Tai aš kiek prisimenu, tai daugiausia ginčių kilo dėl vonios kambario lango. Aš labai norėjau jo, Paulius nenorėjo, tai tokio kaip kompromiso nebuvo, tiesiog mes jo nedarėm, bet dabar, dabar sakė Paulius kaip ir darytų, arba dar siūlė vietoj lango stoglangio, bet aš nenorėjau stoglangio. Tai, nu, tai gaila, aišku, tai čia toks gal vienas iš tų dalykų, dėl kurio gailimės, gailiuosi ir kitą kartą tikrai nenusileiščiau. Na, o dar vienas buvo ginčas, nu toks neginčas, toks šiaip pačioj pradžioj projektavimo, kad gal nereikia garažo, kad užtektų stoginės, bet Paulius labai norėjo dviejų vietų garažo, tai pasidarėme tą dviejų vietų garažą, nu tai kaip ir gerai viskas, ok. O daugiau tai dėl maistrų, gal ką samdyti, ką patys darom, aš labiau norėjau, kad daugiau samdytumėm, kad viskas greičiau vyktų, bet Paulius labai nori kokybiškai pasidaryti tokius paslėptus darbus, kurie labai stipriai įtakoja ten visokius, net nežinau kaip paaiškinti dalykus, visokius trukinėjimus, ten nežinau, šildymo kainą ir taip toliau ir panašiai, nu žodžiu, ko jau nebegali pakeisti, jisai norėjo pats pasidaryti, tai tiesiog dėl šito, vat, ginčiodavomas, ką samdom, ką, ką patys darom. Noriu daugiau viskas, aš tokių neatsimenu kažkokių stipresnių ginčių ar diskusijų. Dar vienas klausimas, ką statant namą dabar darytumėt kitaip? Tai aš kažkada...
Aš kažkada per stories atsakinėjau tokį panašų klausimą, tai taip paskaitysiu, pasikartosiu, tai čia tas, kad būčiau nenusileidus dėl lango vonioj, tai kaip ir kalbėjau. Bet yra daug sprendimų, gali šviesos tunelį dėti, gali stoglangį dėti, nebūtinai tas langas į kaimynus turėtų būti. Jo, bet aš jau nebenorėjau ten kažkokių, žodžiu, jau stogas buvo padarytas, nebesinorėjo, kaip sakant, grįžti atgal, norėjo eiti į priekį. Tai... O man kaip paprastam žmogui, tai vonioj langas, tai ryškas langas iki žemės, tai buvo kam ten visą laiką dangstyti langą. Nuo kaimynų, nes realiai kaimynai čia netoli. O pasirodo yra visai sprendimų tokių, nu, aš nežinojau. Aš neparodžiau. Jo, bet kad, pažiūrėjau, langas labai aukštai ir ten nu, tikrai nieko nesimato. Jo. Ir gražiai atrodo. Mhm. Bet, vat, dizainerė kažkaip nesupažinė. Dizainerė kažkaip netliko namų darbų ir patingėjo įrodinėti kažką. Tai va. Jo. Toliau buvo, kad... Paulius sakė, kad būtų dėjęs medžio plaušo plokštė virš difuzinės plėvelės. Šitą tai jau tikrai būčiau dėjęs, tada ir vatą lengviau, nes dabar esu, kai dėjau vatą, reikėjo labai saugot, kad tos plėvelės tiesiog neiškelti į viršų. O jeigu būtų medžio plaušo plokštė, ji būtų neleidusi vatai iškelti tos plėvelės ir tiesiog plėvelė turėtų gerą pagrindą, nubėgti susikaupusiai drėgmiai ir panašiai. Tai žodžiu, tik pliusas, manau. O mes nedėjom dėl to, kad negavom. Tai tada buvo problema su mediena. Mm-hmm. Tada dar būtų dės šiek tiek storesnė pira parapetuose. Ten tokie yra niuansai suvedimo tinko su skalūnu. Jo, tai būtų šiek tiek buvę lengviau suvesti viską. Tai dabar toks suvedimas gavosi, kad nieko čia blogo, bet sudėtingiau tiesiog pasidarė. Bet išsisprendė viskas. Ir vietoj OSB stogui būtų dėjęs šiek tiek didesnio atsparumo drėgmiai plokštės. Jo, tai ten yra liktai žalios tokios medžio plaušo plokštės, bet jos tik tai gal 15% atsparesnės drėgmiai. Tai manau, kad OSB 3 irgi turėtų laikyti. Kiek čia pas mes jau vyko prie tam stogui? Porą metų kokių. Tai kaip ir viskas ok. Tai nemanau, kad ir bus kažkas kitaip.